Labą dieną, kovo 13-ąją. Keletą minučių kviečiame skirti šios dienos aktualijoms. Su jumis naujienos per 5 TV. Šiandien Seimas priėmė prezidentės Dalios Grybauskaitės siūlytas baudžiamojo proceso kodekso pataisas įpareigojančias teismą rūpintis, kad baudžiamoji byla būtų išnagrinėta per kuo trumpesnį laiką, darant kiek įmanoma mažiau teisiamojo posėdžio pertraukų. Manoma, kad šios nuostatos visų pirma veiks kaip prevencinė priemonė, drausminanti teismus ir skatinanti, nesant objektyvių pateisinamų priežasčių, netidėlioti procesinių veiksmų atlikimo. Už naujas pataisas balsavo 92 Seimo nariai. Prieš balsavusiųjų nebuvo, o susilaikė vienas parlamentaras. Seimas plenariniame posėdėje priėmė ir rezoliuciją, kuria griežtai pasmerkė Rusijos karinę agresiją prieš Ukrainą bei dalies jos teritorijos okupaciją. Priimta rezoliucija dėl Rusijos federacijos keliamų grėsmių Ukrainos ir visos Europos saugumui tvirtai remia Ukrainos suverenitetą, nepriklausomybę ir teritorijos vientisumą ir reiškia politinį solidarumą su naujaja Ukrainos valdžia. Dabartinis Ukrainos premjeras Arsenijus Jaceniukas tęsė vizitus Jungtinėse valstijose. Vašingtone prezidentas Barakas Obama išreiškė tvirtą palaikymą Ukrainai ir pakartojo griežtą nepritarimą Rusijos pajėgų veiksmams. Tuo metu Jungtinių valstijų senato komitetas balsų daugumą patvirtino pagalbos paketą Ukrainai, kuriai numatyta suteikti 1 milijardą Jungtinių valstijų dolerių paskolų garantijas ir įvesti sankcijas asmenims, kurie susiję su smurtu prieš protestų Kijeve dalyvius ir Krymo užėmimu. Projekte taip pat numatyta skirti 50 milijonų dolerių Ukrainos demokratijai stiprinti ir 100 milijonų dolerių Jungtinių valstijų ir Ukrainos bendradarbiavimui saugumo srityje skatinti. Tuo metu Vokietijos kanclerė Angela Merkel, kreipdamasi į parlamentą, šiandien pareiškė, kad Rusija patirs didžiulę politinę ir ekonominę žalą, jei nepakeis savo kurso dėl Ukrainos. Tiesa, Rusija savo veiksmų nekeičia, stiprindama karines pajėgas pasienyje. Todėl Ukrainos parlamentas šiandien vienbalsiai pritarė pasiūlymui įkurti nacionalinę gvardiją, kurią sudarys 60 tūkstančių savanorių, galinčių padėti atremti Rusijos ekspansinės politikos grėsmę. Nuo Lietuvos užsienio reikalų ministerija dėl sudėtingos saugumo situacijos ir riboto susisiekimo Kryme rekomenduoja nevykti į šią Ukrainos dalį. Šiandien sukanka lygiai metai, kai pasauliui pristatytas naujasis Romos katalikų bažnyčios popiežius Pranciškus, kuris kaip ne vienas jo pirmtakas iš karto pelnė daugelio tikinčiųjų simpatijas, vengdamas pompastikos, savo kuklumu ir toleranciją žmonėms. Buvęs Argentinos vyskupų Pranciškaus vardą pasirinkęs pagal šventąjį Pranciškų iš Asyžiaus, laikoma asketiškumo pagalbos vargšams meilės gamtai simboliu, popiežius gailestingumo tema liečia daugelį savo pamokslų, be to pasisakydamas už didesnį skaidrumą ir biurokratijos mažinimą, jis ėmėsi veiksmų ir įsišaknyjusiai korupcijai Vatikano banke pažaboti. Taip pat jis sprendžia ir daugelį socialinių problemų. Žurnalas Time Pranciškų išrinko metų žmogumi ir jis yra vienas favoritų gauti Nobelio taikos premiją. Nuo savo darbo metinis 77-erių pontifikas praleis ne Vatikane, o rekolekcijose gamtoje. Grįžtame į Lietuvą. Koks turėtų būti socialinio pedagogo vaidmuo ir kaip ši pareigybė įgyvendinama mūsų šalies švietimo įstaigose? Pirmąsyk per 13 metų nuo šios pareigybės atsiradimo šiandien diskutavo švietimo ir mokslo bei socialinės ir darbo apsaugos ministerijų, nacionalinės mokyklų vertinimo agentūros atstovai ir patys socialiniai pedagogai. Diskusijoje gvildenta problema dėl minėtos specialybės pareigybių, kurios dažnai būna nesusijusios su realiai atliekamais darbais. Socialiniai pedagogai Lietuvoje iš tikrųjų daro gerokai daugiau negu parašyta pareigybės instrukcijoje. Pareigybės instrukcija be galo yra abstrakti, jinai leidžia interpretuoti darbdaviams ir interpretacijos prieina iki to, kad tvarko ir viešųjų pirkimų dokumentus ir moksleivių pažymėjimus, aptarnauja Facebook'o profilius mokyklų. Na, tai socialiniai pedagogai nebetenka laiko vaikui, laikas inicijuoti pakeitimą pareigybės aprašo. Pateikėme šiandieną tokį preliminarų projektinį variantą, kaip tai turėtų skambėti, kad neliktų abstrakčių frazių, kad atsirastų labai konkretus įvardinimas, ką daro, kaip daro, kiek daro. Diskusijos metu Švietimo ir mokslo ministerijai pateiktas socialinių pedagogų pareigų aprašymo patobulinimas, kuris, kaip tikimasi, palengvins darbuotojų darbą.
Lietuvos ryto krepšininkai Europos taurės turnyrą baigė pergalėm, tačiau į ketvirtfinalį nepateko. Atsakomajame aštuntfinalio mače su Cervena Zvezda klubu vilniečiai turėjo panaikinti 6 taškų deficitą ir laimėti bent 7 taškų skirtumų. Aleksandro Petrovičiaus auklėtiniai buvo arti svajonės, tačiau įtampos neatlaikė. Vilniaus klubas po įtempto ir sunkaus mačo išplėšė pergalę tik 2 taškų skirtumų – 82-80. Lietuvos ryto lyderiais varžybose tapo Juanas Palacios ir Renaldas Seibutis, surinkę po 16 taškų. Rezultatyviausias nugalėtojų gretose buvo Rasko Katičius, pelnęs 17 taškų. Šiandien trečią kartą šiemet paskelbtame Tarptautinės futbolo federacijų asociacijos pasaulio rinktinių reitinge 314 įskaitinių taškų turinti Lietuvos nacionalinė komanda per 4 savaites iš 102 vietos nukrito į 105. FIFA reitinge tebe pirmauja planetos ir Europos čempionė Ispanijos rinktinė, Vokietija ir Argentinos vienuolikė. Toliau rikiuojasi Portugalija, o penketuką užbaigia Kolumbijos futbolininkai. Europos vicečempionė Italijos rinktinė yra 8 vietoje, 2014 pasaulio čempionato šeimininkė Brazilijos komanda užima 9 vietą. Nors savaitgalį sinoptikai žada staigų oro vėsimą, rytoj esminių permainų dar nepajusime. Tik antroje dienos pusėje atsiras daugiau debesų, kritulių tikimybė išliks menka. Naktį temperatūra bus beveik visur teigiama nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos, diena šils iki 10-13 laipsnių šilumos. Tiek šiandien, dėkui už dėmesį, energingos likusios dienos.